Labas vakaras visi, kas jungiatės į šiandienos live transliaciją. Džiaugiamės visi jūs matydami. Ir šiandienos tema bus iš tikrųjų, kasgi tos vyriškos moteris ir moteriški vyrai. Kaip išgyventigi dabartiniai tokiam pasaulyje. Tai iš tikrųjų džiaugiamės jūs matydami. Prašau, pasidalinkite šio live transliaciją šią. Uždėkite laiką, pasidalinkite su draugais. Iš tikrųjų, šiandien turime, noriu jūs pasveikinti visus su naujais metais. Pirmas laivas mūsų šiais metais, kuriuo mes tikrai džiaugiamės. Džiaugiamės, kad išsikėlėme tikslus, turime tikslus, aš maniau, jūs taip pat. Ugdote, mokotės, stebite ir einate į priekį. Tai džiaugiamės visi matydami jūs čionai. Šiandien turime jums ypatingą kainą, tai tikrai stebėkite, sužinokite daugiau apie tos mokymus, kuriuos pats Evgenijus jums ir pristatys. Tai va, sveiki Regina, sveiki Vytautai, sveiki Ilona, sveiki visi. Šiandien busiu aš ne pats, prisijungs. Bus su manimis ir dar viešinė mūsų, tai Daiva. Na ir ką, labas. Labas visiems, smagu taip. Matyti vėl čia, po naujų metų. Visus sveikinu su naujais metais, tave, Viktorai, taip pat, nors mes jau sveikinamės iš tikrųjų visiems gerų, stiprių metų ir geros pradžios, taip sakant, gera pradžia pusę darbo, ar ne? Tai važiuojam turbūt į temą? Visiškai teisingai, tai iš tikrųjų, tai šiandienas tema, tie vyriškos moteris ir moteriški vyrai, ne? Kaipgi išgyventi? Kaipgi čia yra iš tikrųjų, ar tai paprasta, nes daug yra, kas vyrų skundžiasi, kad moteris yra per griežtos ir atvirkščiai daug moterų skundžiasi, kad vyrai yra per švelnus. Ir aš manau, šiandien Evgenijus šį vakarą pasidalins, kaipgi čia iš tikrųjų yra, kągi reikės daryti, galbūt duos kažkokius, kaip sakant, giliau tą iškapstys ir duos kažkokius metodus, bet aišku, visa kita labiau giliau iš tai išnarplios, tai mokymo metu, ne? Kurie vyks jau kitą savaitę. Taip, be abejo, vyks jau kitą savaitgėlį, valiau! Taip. Dalyvauti jau. Iš tikrųjų, bus įdomu, kaip visada Evgenijus turi daug ką pasakyti, ypatingai mokymo metu. Visą laiką žiūrint live ar YouTube ten įrašus, atrodo, kad iš tikrųjų daug sužinai, nu, bet kai nueini į mokymus jo, ir galvoju, nu ką čia dar tokio gali pasakyti, atrodo taip jau daug viskas išsakyta, nu bet po kiekvieno karto vis yra apie ką pamastyti, yra ką pritaikyti aplinkoje, tai niekada net nebejoju, kad jo nauji mokymai bus nerealūs, tikrai duodantis naudos, pritaikyti savo aplinkoje, gauti rezultatą, nu kas gali būti geriau. Tikrai taip, tai ką mes tada turbūt pakviesime patį Evgeniją, kad jau ir pradėsime. Labas, draugai. Labas. Su naujais metais. Nu, iš tikrųjų. Pagaliau prasidėjo, pagaliau viskas praėjo. Galima jau atsistatinėti formas, jau užsiimti sportų, pabadauti, nes baisu nes visai kliūdžiai. Nu, gal ne taip baisiai. Kažkiek. Kas jau, žinai, įsivažiavo jau ne naujų metų, jau prieš naujus metus. Bet niekada nevalu, niekada. Taip. Pas kažką, Aidas, Viktorai, gal pas tave, pabandyk išjungti. Ne, vis tiek. Reiškias, reikės išjunginėti, gal pas Daivą, žinai, reikės išjunginėti. O, dabar nėra Aido, liuks, gerai. Tai mes važiuojam, pas mus šiandien įdomi tiemą. Ačiū, Viktor. Okay. Tai kas už kadro padėkit, įdėkit tiemas šio laivo.
Ai, žiūrėkit, gal ir įdėta. A, ne įdėta, tai įdėkite. Gerai. O mes su Daiva patūsinam šiandien. Jo, šiandien, šiandien vėl moteris, vyrai, man įdomios temos iš tikrųjų ir moteriški vyrai ir vyriškos moteris. Tai va tokia tema šiandien mūsų. Gal pradėkim iš tikrųjų nuo to, Evgenijau, kas yra vyriška moteris. Nes iš karto asociacija eina grinai ant plaktuko ir vinuko, žinai, kad pati galiu. O gal yra platesnė kažkokia sąvoka apie tai? Nu, žinai, nebūčiau aš vis tiek, ne, nu dabar ką pasakyti, šešis kriterijus, kaip identifikuoti tikrą vyrą, ir tada viskas ką, gyvenimas pas jūs pasikeis, ir iš ką dabar žinosit, įsitutiruosit ten, nežinau, rangus ir žiūrėsit, žiūrėdami į vyrą, ne, nu tai būtų per daug paprasta, ne, per daug viskas dėja, per daug sudėtinga, sudėtinga tol, kol nesupranti, tai visgi pradedu nuo pradžios. O Daiva, tu žiūrėk, žinai, jeigu kažkokių klausimų iškils, tu kaip visada moki gerai užduot klausimus, tai taip, ir savo pusės. Būtų geriausia, kad tu nesutiktum. Nu, nebent, žinai, nu, ne iš principo, žinai, o tiesiog, žinai, kad, a, vat, man dar neaišku. Tai pirmiausia, nu, akivaizdu, ne, kad mūsų civilizacija dabar yra saugi, aš kalbu apie pas mus, nu, įvykiai visokie vyksta, bet iš esmės saugi. Tai yra, nėra grėsmės gyvybei, tokio kaip medžiokliai, ne, tokio kaip išgyvent, badauti ir įvairius dalykai. Yra ligoninė, yra policija, yra teismai, yra pašalpos, ne, yra darbas, yra, nu, įvairūs vaikų namai, senelių prieglaudos, ne, iš esmės tai yra, nu, civilizacija. Tai yra, kas yra nuostabu, kad yra sukurta. Tikrai nenorėtume grįžti į viduramžius, kažkokius įsivaizduojamus, aš jų neprisimenu, bet, nu, įsivaizduojame, kad ten buvo baisu, nikų, tualetas ten dobė, ne, miške, ten dar kažkas, nu, suprant. O dabar yra civilizacija, okei, okay, ką tai sąlygoja? Sąlygoja pats supratybas, kas yra vyras ir moteris. Ne, nu, akivaizdu, kad vyras yra visiškai grubesnis, ne, padaras, kuris yra, nu, evoliucijos, iš prigimties, bet iš esmės evoliucijos sukurtas kam? Nu, kovot, kariauti, statyti, griauti, žudyti, medžioti, ginti, pult. Ne, jis sukurtas tam. Taip yra, nu, taip gamta tokia evoliucija padarė. Ir pas jį visas kūnas, viskas, visi organai, hormonai nukreipti į tai. Evoliuciškai jisai toks buvo kūrimas ten, nežinau, kiek šimtų tūkstančių ar ten milijonų metų, bet evoliucionavo į tokį vat daiktą. Moteris, nu taip, taip yra, ir tarp kitko gamtoje irgi labai panašu, nors kai kur būna kaip tai, liūties medžioja, ne, ten ir taip toliau, yra įvairių, bet iš esmės irgi taip pat yra patinas patelė, ne, tai patinas, nu kas jisai yra ten alfa, jisai veda ir taip toliau, nors aišku, jis turi gal alfa patelę šalia ir taip toliau. Bet moteris kitaip, ne, tai jos visiškai antipodai vyro, visiškai atvirkščiai. Atvirkščiai tai yra nepult, ten negint, ne tai, kad žmogus nemoka to, bet kad, nu, nėra užgalastos tam, nėra sukurtos tam, ne, jos kurti socialinius ryšius, empatija, pojūčiai, intuicija, supratimas, užuojauta, supratimas, mokėjimas pasirūpinti, mokėjimas nuraminti, mokėjimas ten, nežinau, motivuoti, tai yra tik socialiniai, dvasiniai, emocionaliniai įgūdžiai, kurios irgi taip pat evoliucija sukonstravo tokį žmogų, vardu moteris. Sukonstravo. Niekas to neneiks, kad taip yra. Ir kai mes šitą suprantam, galvojam gerai, o kaip šitie du individumai transformuojasi šio laikiškam pasaulyje, kada nėra vyrui prigimties tokios, nu, ją išlaikyti, ją panaudoti, ne, tą senovinę prigimtį. Ir moteriai yra galimybė, ne, jau ne tik tai daryti tai, kas iš prigimties, o daryti dar ir daug kitų dalykų. Ne, išgyventi, dominuoti, užsidirbti, kurti ten ir taip toliau. Tai yra, nėra suvaržymų jokių moteriai. Ir mes galvojame, kaip tai keičia. Ir pas mus šiandien tema, jo, kad mes, vyrai, praradom savo tą tikrą vyriškumą, dėl ko, aišku, streikuoja ir mūsų sveikata, ir mūsų visi testosteronai ir taip toliau, kas yra vyriški ir jie visada buvo per amžius, turi būti tam tikram lygiu, jo nėra, ne, pas mus formuojami, dėka šio švelnos pasaulio, moteriški daugiau hormonai, jo, ir mes turim tam tikras sveikatos, drąsos, ryšto trūkumą turim. Jo, akivaizdu, ir moteris, tarp kitko, dažniausiai dėl to skundžiasi. Nu, kad maniškis ten nereištingas, jis ten mėmė, taip toliau. Dažniausiai skundžiasi dėl tokių, nesako, kad, nu, žiūrėkit, nu, ašgi vis tiek mokymosi 10 metų, ne, ir šiaip aš domiuosi, ir aš girdžiugi, kad mažai moterių sako, nu, mano, tai žinokit, toks kietas, agresyvus, ryštingas, drasus, man taip tai nepatinka. Aš esu nesugirdėjęs, kad skustusi. Net šitam švilniam pasaulyje, kur tokių vyrų niekas nemėgsta. Nu, nepriims.
nu, nepriima. Skundžiasi atvirkščiai, ne? Žiūrėkit, kaip įdomi, ne? Net čia nepaslėpsiu, nors ten lygybė ar taip toliau, ne? Net čia jau vis tiek skundžiasi to. Ir moteris, ką jis daro, jis irgi netenka to savo sugebėjimo, ne? Prisitaikyti, derinti, ten nulaidžiauti, mokėti, susitarti su stipresniu, ne? Jis nori dominuoti, jis nori irgi vadovauti. Taip atsirado galimybės kurti, išlaikyti pačiai savį, užsidirbti ten ir taip toliau. Ne, iš esmės tokia realizacija yra tokia tokia. Bet, kuo skundžiasi vyrai, aš negirdėjau, kad vyrai skūstusi, nu, mano tokia moteriška, tokia švelni, tokia linksma, taip juokiasi, taip pakelia man nuotaiką, nu, žiūrėt, tokia vat, nerūpestinga, tokia, žinot, negirdėjau, kas skūstusi. Aš galiu, kas skundžiasi, mano reikalauja, mano kažkas zizė, visą laiką negana, jinai nori eina, jinai kai vyras, jinai man aiškina, aš ginčiuosi, jinai ten visą laiką darbe, jinai keista, net mūsų šiame lygybės pasaulyje, kur va taip kaip galima, moteris buvo pažeminamos, niekinamos ir toliau, va taip yra. Jo, suprantat, va čia bazė, ką aš pasakiau, dabar mes galime konstruoti, ne, nu kaip tema, šiame pasaulyje teks gyventi, mes jau gyvenam jame, neteks, o gyvenam. Ir vat mes žiūrėsime, kur mūsų išves va šitą temą, kur jinai mūsų daivą išves ir ką mes gal kažką savoksim. Ne visada sekasi, nes sudėtinga sugalvoti, ką nori daneš geriau ir man pačiam patinka, daiva žino, ne, kad mes kažką mastom, kalbam kalbam ir jau, pas mus buvo vakar, jau, ne vakar, kada pas mus čia buvo pamoka, sekmadienį, ne, pirmadienį, jo, vedėm tokią, nu, čia... Ir buvo toks labai geras insightas, nežinau, Daiva, buvai ar nebuvai, buvo, žinai, koks įdomus dalykas, kad mes vis lyginam save su kitais. Nu ir normalu, ne, mes lyginam. Bet paskui ateina toks dalykas, sako, o su ko mes lyginam save? Nu kaip su ko, sako, su kitais. Gerai, kas yra kiti? Nu, kiti yra kiti ir taip toliau, sako, žiūrėkit. Galimas variantas, kad mes esam nepatenkinti savimi arba negalim kažko pasiekti, nes mes lyginam gepardą su, nežinau, ten, pavyzdžiui, nu, nes stirna. Nu, galimas. O su ko reikia lyginti? Reikia gepardą su gepardu. O stirna su stirna. Įsivaizduokit, kaip paprastai, ne? Bet mes galvojame, jeigu aš, vat, žmogus, kitas žmogus, reiškia, nu, kaip aš galiu. Ne, mes viduje esame skirtingų rūšių gyvūnai. Ir ant kiek svarbu, man asmeniškai, tai žinai, mes vis tiek mokymasis vyksta individualus, aš nežinau, ką kiti pajutojo, bet man buvo toks galvoj geras, tai aš turiu lyginti save, nu sako kiti save su savimi, bet sudėtinga, ne, gali būti visada savim nepatenkintas, reikia lyginti su tokiu pačiu kaip aš. Nu jeigu aš ten esu stirna, nu tai aš turiu save stirnu ir lyginti save, ir aš galvoju, aš super stirna, ne super, normali, adekvati stirna ar ne, nu įdomu, gi ne tai. O mes sakom, aš stirna, bet aš neadekvati palyginu su gepardu. Tai visos stirnos nedekvačios arba blogos arba kažkokios ten silpnos palyginus su gepardu. Įdomiai, ne? Toks man tai buvo labai įdomiai. Drugai, parašykite, vat kaip jums toksai insightas, tai yra kaip suvokimas, kaip triggeris, net nežinau tų lietuviškų žodžių, nu toks kažkoks vidinis, kad o, geras, tikrai, ar aš tikrai save kai kritikuoju arba save giriu? Jo? Nu, gepardas sakys, aš tai kietesnis už stirną. Net gulint aš esu kietesnis. Net nieko nedanat, net šlubas. Palyginus, bet tu gal nesu to savi lyginį. Daiva? Kaip galvoji, kaip tau? Iš tikrųjų, mes ne vieną kartą jau... Ar girdit mane? Taip, taip, liuks. Alio. Taip, taip. Girdisi? Taip. Ne vieną kartą esi palyginęs, iš tikrųjų, gepardą ten su kiškiu ir taip toliau. Tai gal tu konkrečiau gali pasakyti, vat, pavyzdžiui, kiškis ten, gepardas, ką turimo many, kas tas viduj yra, vat, moterį ir tam pačiam vyrė, sakykime. Nu, ai, tu nori pritraukti per tėmos, ne? Nu, žiūrėk, nu, pirmas dalykas aš pasakiau, ne, mes, kad mes kompensuojam vis kitą. Nu, imam, einam prie tėmos, ne, žiūrėk. Evoliucijos, gamtos tikslas, jo, neevoliucionuoti. Čia yra žmogaus išmislas. Išgyventi. Kas yra išgyvenimas? Tai aišku, kad tai yra, nu, geriausias rūšies individumas. Jo, tie bėga, nu, kaip liūtas nepagaus stipriausios zebros. Jis tik tai tą, kurį, nu, silpniausia. Taip, mes, ir tada jau tampa evoliucija. Iš tikrųjų, pirminis tikslas išgyventi. Visi sako evoliucijų, ne, čia primityvu, aš jums geriau pasakau. Pirminis tikslas yra išgyvenimas, o po to, o išgyvenimas įmanomas tik evoliucionuojant.
Nesuprantate, jeigu liūtas medžiotų stipriausią zebrą ten ar kažką, nu, tai, o pas mus dabar pasaulyje, nu, šie moteriškose tose mokymuose pasakosiu, jums bus šokas. Tiesiog aš jums garantuoju, kad bus šokas. O dabar pas mus pasaulis nukreiptas gelbėjimą ir rūpinimas iš silpnų. Todėl visuomenė degraduoja. Jis degraduoja. Jūs suprantat, ne? Kodėl žmonės tam pasilpnesni, neadekvatų, psichinės lygos, alkoholizmas, narkotikai, paleistuvystė, visas tas degraduojant pas mus dabar yra visuomenė. Nu, akivaizdu. Technologijos, taip, bet ne žmogus. Su tokiu pasauliu nuostabiu, kur tie gali visko padaryti, pažiūrėkit, žmonės daro nieko. Nieko, anksčiau narkliukų nujodavo ten metus, kur nors norėdavo pakeliauti. Dabar žmonės nesugeba pakelti užpakalį iš namų, kai ten už 19 eurų gali nupirkti bilietą į kitą pasaulio galą. Jie nebuvę niekada. Kiek degraduojančios asmenybės, kad jos nesugeba paprastų veiksmų padaryti. Tai yra paprasta, ne? Kaip gali būti? Nu, todėl bazė yra tokia, ne, kad išgyvenimas yra pirminis instinktas. Tai sąlygoja evoliuciją. Bet evoliucija, jo, mes iškart galvome evoliucija, tai yra būtinai virš. Evoliucija yra pokytis. Tai yra pokytis, tai yra transformacija. Jo, tai keitimasis. Keitimasis, nu, ne viens ant kito, bet to pačio į kažką kito. Ir vat pas mus dabar vyrai evoliucionuoja ir moteris evoliucionuoja į kitą, kaip sakyt, rūšį. Mane tai domino ir aš, iš esmės, aš, pavyzdžiui, nu, nemačiau kažkokios didelės problemos. Aišku, čia paskučiau gal penkmečio toks labai akivaizdžiai matomas tas dalykas, ne, pas psichologus, psichiatrus, ne, matomas tas dalykas, skrybų skaičius, taigi čia yra tame problema. Ir aš galvoju, nu, okei, nu, tikrai nereikia būti vyrų ten vyriškų, testosteroninių, moteriai gerai, jinai gali daryti, ką nori, taip toliau, bet mes prieinam, kad ta evoliucija, dėka mūsų technologinių dalykų, nu, nesvarbu, ar čia tas populiacijos mažinimas, žinau, dabar priėmė Lietuvoje įstatymą, kad moteris gali abortą pasidaryti pati namie su cheminiais preparatais, reiškia, jinai gali ką, nebūti atsakinga, o nu, ir taip toliau, taip toliau. Daugybė labai dalykų vyksta, kaip ir filmai, kur ten laisva nepriklausoma, bet suprantat, jeigu tai būtų, aš tai mastau, aš nepėliauju absoliučią tiesą, mastau taip, nu, tai jeigu tai yra geri dalykai, turi vesti prie gerų dalykų. Nu, jeigu tai yra teisingas evoliucija, jo, kurią mes pasirinkam, mes čia pasirinkam, su mumis neatsitinka, mes vadovavimės ne instinktais, mes instinktus pamiršom, mes pamiršom savo prigimtį, mes vadovavimės protų, mes vadovavimės, nu, visokiam negatyviam emocijos, kur išgundo mūsų velnės, žinot, emocijos gundo, duoda kažką tokio, kad tai mes kaifuotume, mes džiaugtumės, mes ir taip, svarbiausia laimės, svarbiausia aš, svarbiausia tai, ką aš noriu, visi yra dalykai. Ir aš žiūriu, kad ne, pavyzdžiui, paskutiniai 5 metai santokos, skyrybos, nelaimingų žmonių ir taip toliau, tai yra didėja. Nors mokymų žinių, galimybių pasiekti žinias, nemokamai, Google'as, YouTube'as, o tokie laivai, ne, įvairūs, jie turėtų kaip tik išlaisvinti žmogų ir atvesti jam ir paaiškinti, bet pasižiūrėkit, nieko nevyksta. Kodėl daiva iškrito kažkaip, ne? Bet iš tikrųjų blogėja. Ir aš pradėjau domėtis. Prigimtimi, genetika, jo, moteriškais, vyriškais dalykais, kurie domėtis. Ir aš padariau didžiulį atradimą savo, asmeniškai pirmiausiai, ir aš pasidalinau su vyrais, nes buvo vyriški mokymai apie tą testosteroną, apie tai, kaip mes save naikinam, kaip mes leidžiam su savimi elgtis. Ir dabar supratau, kad moteris, jūs atsiuntėt 100 klausimų apie vyrus. Jūs supratau, kad reikia sukurti mokymus apie vyrus. Iš manęs, iš vyro pozicijos, kuris domisi tom, žino, supranta ir galės papasakoti, nebandydamas jums pataikauti, meilikauti, o taip kaip yra. Kodėl? To, kad aš matau ir jūs matote, jaučiat, kad tas rezultatas mūsų tos emancipacijos, lygybės, nu ir tai nesvarbu, aš nekaltinu dabar kažkokios vienos lyties. Ne, ne, čia mes žmonės tame kalti. Veda į pražūtį. Į pražūtį veda. Infantilumas, sapnumas, priklausomybės, visa tai veda, nes mes einame prie savo prigimtį. Ne gyvuliška kažkokia, ne agresyvė, čia nereikia taip matuoti, aš tai turiu pasakyti, nes kažkas sakys, tai ką, aš čia turiu būti primityvus dėdas, o aš čia turiu boba prie podų, nustokit, net negalvokit tokių dalykų. Niekam nepatinka bobos prie podų, nepažįstu ne vieno vyro. Kaip ir moterį, jokia nepatinka, kažkoks hamas, ten tipo aš vyras, jo, ten smirdžiu bezdu ir ten kažką. Nu, ne viena nepatiks. Čia nėra prigimtis, čia nėra. Čia yra, nu, tiesiog. Todėl, vat mes čia, todėl už savaitės jau bus mokymai 2 dienų, tik moterim. Įleidžiamas tik moteris.
Visos paslaptys apie vyrus. Dvi dienos. Bet jis kažką live metu, bet nepavyko, reiškia, tik vien moterį. Vien. Taip, vien, jo, vien, tikrai vyrų neleisim, nes kad jos atsipalaiduotų, kad jos galėtų užduoti ramiai klausimus, įsiaiškinti savo situacijas, didžiulis privalumas mokymo, kad aš duodu sistemiškai, davė du kitam tikro mąstymo supratimo šios situacijos, o nesakau, nepasakau ten 6 punktai, kaip suras vyrą, nu čia utopija. Skaitykit Delfį, jeigu tokius norit nesąmonę skaityti. Tai yra strategija mąstymo. Antras dalykas yra, kad jūsų situacija ateis į tėterį ir sako, taip, taip yra, kaip daryti. Ir aš galėsiu jums tikrai pasakyti, tiesiog jums duoti sprendimus. Taigi, Daiva, sukontroliuok mane. Palauk dabar, Evgenijau, iš tikrųjų, kad šita tema yra aktuali, mes tikrai pamatėme, nes turėjome 100 klausimų. Ir aš jau pasakiau, Viktorai, ką nori danės? Tai aš noriu dar pasikartoti, kad norime iš tikrųjų tokį padaryti trumpą, noriu įvadėlį padaryti mokymus, tokį pristatymą. Tu mokymus. Daryk. Jo, šiuo metu, tai tave ir noriu. Taip. Tai jūsų idealus vyras, koks jis iš tikrųjų yra? Ane, man išėjti, aš neieško vyro. Mes tave galime ir patraukti. Gerai, tai iš tikrųjų, vat, koks moterims apie vyrus, tai ką reikia žinoti kiekvienai, atsakymai, kodėl toks skaičius skirybų ir kaip, tai viską Evgenijus iš tikrųjų sakė, jau sausio 14-15 dieną, tai jau kitą savaitgalį bus mokymai internetu. Kodėl jūs esate čia iš tikrųjų, ne? Klausimas, kodėlgi jūs esate čia? Aš manau, kad dėl to, kad jūs norite išspręsti ir norite arba išspręsti kažkokią problemą, ar norite dėl to, kad pagerinti esamą situaciją tam, kad pastoviai augti, tobulėti ir ugdyti save ir savo santykius, ne? Kam reikia iš šios mokymus? Tai yra tie, kas viską žino. Kam nereikia iš šios mokymus? Tai tie, kas viską žino, ne, kurie jau žino, tai tikrai nereikia. Kaltina aplinkinius, neieško sprendimų, permeta atsakomybę, atidėlioja ir laukia, nori, kad išspręstų problemą kiti. Tai iš tikrųjų šitiems žmonėms nereikia šių mokymų. Kam reikiagi šios mokymus? Jeigu jūs norite pokyčių, nu, jaučiate, kad galite būti geriau, kad gali būti geriau, ieškote sprendimų, turite tikslų ir nori juos pasiekti, ne? Turėdami tikslų norite pasiekti, norite pakelti savivertę, norite sustiprinti empatiją. Tai čia iš tikrųjų tiems, kas nori geriau. Ir kokio rezultato galite tikėtis? Situacijos analizė, aiškumas, vidinė motivacija, bendravimas, pasitikėjimas savimi, pažintis. Tai aš manau tikrai ir daug kitų dalykų, kurių mes turime, bet čia yra pagrindinė, aš matau, tokie pamatiniai. Tai vat mokymų programa, tai pradžia bus šeštadienį, pirma dalis bus nuo 10 ryto iki 12 dienos, tai bus 2 valandas, ane, tiemos tokios kaip matote ekrane, kaip panaudojama vyriška tapatybė, santykiai su tėčiu ir mama, kaip paveikti vyrą, vaikystės įvykių įtaka vyro psichikai. Na ir kitos temos, kurios matote, galbūt aš taip nevartinsiu ilgai, kad neužtrukdyti. Ir antra dalis bus, aišku, bus pertrauka, tada antra dalis bus nuo 1 iki 4, tai irgi tokios kaip temos vyriški demonai, kaip įveikti jos. Tada mes turime antrą dieną tai bus vėlgi. Pirma dalis vėl nuo 10 iki 1, tai irgi tikras vyriškumas, kas tai, partnerių strategijos kūrimas ir visos kitas temos, kurios vat, matote ginčiai ir išdavystės santokoje, ne, kurios tikrai aktualios. Antra dalis tai vėl pertrauka, antra dalis tai bus vėlgi atsakymai, bus temos vyras ir seksas, išdavystės ir jūsų aišku dalyvių situacijos analizė. Ir kągi, mokymai vyks tai 14-15 sausio, šiaip pilna kaina yra 4,99, kaip žinote, mokymai jau yra 2,99 ir jau nuo pirmadienio bus jau 3,49, bet šiandien iki 12 nakties
Kaina yra 1,99 tiems, kas įsigys laivo metu arba po laivo. Tai nelaukite, vyrai padarykite moterims dovaną, aš manau, tai tikrai bus naudinga patiems ir vyrams, tai bus šeimai naudinga. Ir toliau, ar jūs esate verta šios investicijos? Ar norite pajudėti iš mirties taško? Užduokite šį klausimą, ar jūs norite daugiau. Tam reikia skirti 3 resursus. Laikas, jūsų energija ir pinigai. Tai va, iš tikrųjų dar turime tokius atsiliepimus, ką iš tikrųjų duoda aliansimus mūsų, ane? Tai va, kaip ir pasidalinė Regina, Loreta, Ainaras, kas, tai, kas patinka, va, kad patinka aplinka, patinka vertė, atsakomybė. Tai tuo pačiu, aišku, mes kviečiame ir prisijungti prie mūsų ir sužinoti visą laiką daugiau. Tobulėti, tobulint save, tobulint savo įgūdžius. Na ir kas bus, jeigu to nedarysite? Nieko nedarote, tai dėja, ne? Niekur toli ir nenueisite. Ne? Darote patys, investuosite į save santykius, dalyvaudami šiuose mokymuose. Ne? Tai iš tikrųjų suinvestavę, aš manau, į save, tai yra pagrindinis dalykas. Na ir dar primenu apie kainą, kad ši kaina bus tik tai iki 12 nakties 1,99. Tai ką, nuo manęs tiek, aš vėl jungiu Jevgenį ir Daivą. Taip, aš jūs palieku. Ačiū už laiką skirtą man. Nu, žinai, mokymai turėtų, manau, būti kaip dantų valymas, ar ne? Toks įprotis ryte vakare, o ne tada, kai dantys supūna ar sugenda. Tai taip ir su mokymais, ar ne? Su santykių temai, nesvarbu, kurioje temai iš tikrųjų. Laikytis to pulsas, sakykim taip, dalyvauti juose ir pritaikyti aplinkoje. Nes kaip blogai, tada jau truputėlį vėlau, ką man atrodo. Jo, bet kodėl žmonės Daiva to nedaro? Tai va čia didžiausias klausimas. Tai va, aš ir noriu užbėgti. Aš žinau atsakymą. Aš žinau atsakymą. Gilų labai. Bet kaip tu manai? Nu, todėl, kad aš manau, kad viskas yra gerai tuo momentu. Viskas žyba fainiai, ramu, gera. Nu, tai, palieku kaip viską šokia. Kaip save priversti, mokintis ir nelaukto blogo ar ten kažko? Kaip? Nu, į aplinką ateiti tam tikrą. Nu, taip. Čia yra pakeis save. Žiūrėkit. Mąstymą pakeis taip, nu, skamba sudėtingai pakankamai, pakeis mąstymą, nu kaip man jį pakeis dabar? 90 dienų daryti, 90 dienų daryti kažką, nu, tą, ką tu nori kaip elgtis, nes, pavyzdžiui, kas dietos laikosi, jis dėl to, kad jis laikydamas jis dietos, nu, sakykime, aš tai vadinu, jis laimingesnis negu nesilaiko. Ir yra kiti, kurie turi ten, aš turiu ten draugų, kurie turi ten sveria, nu, 50 kg virsvarį turi, jie laimingesni, turėdami tą virsvarį, laimingesni. Kenkit savo. Jo, ten 30-ies neįlipa ten į 5 aukštą, ne, tarkim, nes sudėtinga, ne. Jie laimingesni. Tas pagrindinis dalykas yra ta euforija, tas malonumas, ta laimė, ne. Ir va čia yra 92 reikalinga, kad pakeistum, kad būtum nelaimingas su virsvariu, laimingas lieknas. Ne, laikydamasis, nu, jeigu turi polinkį jį. Jo, ten hormonai dirba netinkamai. Tas pats yra savygo. Tau savygda mokymasis teikia džiaugsmą. Jeigu tau dabar sakyt, Daiva, negali galvoti, negali analizuoti, negali nieko žiūrėti, negali nieko skaityti, ne, negali su ko nebendrauti, jokiom tiemom apie, nu, žinai, tik tu sakysi, tik man depresija bus, ne, nes tau yra laimingiau, lavin save, jo, negu ne. Suprantat, vat kaip yra giliai, čia, nu, yra fiziologai įsiaiškinę, kad mes formuojam ir kad mes gyvename taip, kaip, nu, kaip iš praeities. Mes einame, nu, tekam iš praeities. Taip. Taip, tai turbūt keliaujam prie klausimų, ne, toliau? Galim, galim. Nu, tiesiog aš padariau įvadą. Ar aš girdžiuosi gerai, nes mes momentais man stringa. Taip, taip, tu stringi, turbūt ne aš, o turbūt tu. Nu, nesvarbu, kol kas viskas okei. Okay.
Gerai, tada klausimas būtų toks. Kodėl šiais laikais tokie moteriški ir negabus vyrai? Galbūt mes čia plius minus jau apšnekėjom, ja, bet va, kodėl būtent šiais laikais? Aš galiu sakyti. Kas čia pasikeitė? Ką čia su tai daryti? Esmė tokia, žiūrėkit, draugai, čia svarbu, kas klausia. Jeigu mane klausia moteris, jinai negali, nusakykime, nu žiūrėkit, jeigu klausia mane moteris, atsakymas vienas. Jeigu klausia vyras, yra kitas. Aš atsakysiu, ir nes aš kažkada senai, nu, dar tiesiog būdavo taip, tarkim, nu, nežinau, kad aš dar gyvai, kaip sako, bendraudo, būna pora. Ir būna atėna, uždara klausimą, kažkokia konferencija gyva. Na, nu, arba mokymai kažkokie, nėra, yra pora, sako, klausia mane vyras, aš atsakau vienaip, o moteris klausia tą pačią situaciją, aš ir kitaip, jums sako, ta prasme. Nu, ta prasme, nu, bet taip yra. Žiūrėkit, jeigu mane moteris klausia, ir ta moteris užsiema savygdą ir priima save, kad nu, viskas priklauso nuo jos, ne kaip moteris, o kaip žmogaus, aš atsakysiu, tu per mažai reikalauji, per daug įmi valdžią, nu, tarkim, tu dominuoji. Ir vyras tampa koks moteriškas, negabus, silpnas, nes jam nėra poreikio, nėra galimybių realizuoti savo testosteroną. Dominuoti, kariauti, ginti, nėra galimybių. Be abejo, jeigu moteris neužsiema savygdą, tai aš turėčiau apkaltinti vyrą, kad jis įmėmė ten tą ir ras kitą. Nes jis neprisima atsakomybę. Žiūrėkit, apsukam kitą pusę. Vyras man užduoda tokį klausimą. Kodėl, va, tarkim, aš esu toks moteriškas, negabus? Jo, ašgi negaliu sakyti, todėl, kad tavo moteris tavęs ką? Ne. Jeigu jis užsiema savygdą, aš sakysiu jam, ką daryti. Jeigu jis neužsiema savygdą, jeigu aš tą daryčiau, aš sakyčiau, nu, tai susiras normalią moterį. Suprantat, kaip įdomi? Ta pati situacija iš skirtingų lūpų. Įsivaizduojat? Nes mes skiriamės. Bet iš esmės savybė visada unikali. Nu, tarkim, ne tai, kad unikali, jie universali. Suprantat, kaip įdomi? Reiškia, vyrui reikia skatinti savo testosteroną, dominuoti, nepasiduoti, kelti tikslus, rizikuoti, ne kazino rizikuoti, rizikuoti, ne, imti valdžią rankas, taip toliau. Tada jis jausis laimingesnis, laimingesnis. Ir aplinkoje, tais, kuriais jis pasirūpins, kuriem nepasiduos, nenusileis, jausis irgi geriau. Vat, nu, čia įdomiai, matot, kaip kiek yra tiemų pokalbėms, ne? Kas mane labai patinka ir dar manau, kad irgi. Kitaip čia nebūtų. Taip, ačiū už atsakymą, Evgenijau. Keliaujam toliau. Bet eterį klausimą, moteriška kontrolė yra vyriška kontrolė, pliusai, minusai, balansas. Tadas klausia. Mhm. Ne, nu žiūrėkit, esmė tokia, kad nu, čia šiaip, aš visada grįžtu į pamatą. O Tadas uždavė klausimą, Tadai, jo, reikia pradėti ne nuo piramidės, ne, o nuo pamato. Ne nuo stogo, o nuo pamato. Ne, kas pamatas yra? Pirmiausia, ne, kontrolė, kur? Nu, kur? Kur vyras kontroliuoja? Kur jisai? Nu, jisgi nekontroliuos moteriškų dalykų, ne? Darbų atsakomybė. Moteris nekontroliuos vyriškų. Tai reiškia laikytis kontrolės, kur tavo atsakomybės. Bet tas atsakomybės susitarti ir laikytis reikia suprasti, kokia pas jūs pozicijos. Aš dabar nesakau, kad ten vyriškas, ten vat, kažkoks mano įsivaizduojamas. Jūs kaip norit susitarti. Bet jūs pirmiausia, kad turi žiūrėti, kur mūsų tos atsakomybės zonos, atsakomybės ribos. Ir tu dar ten ir kontroliuoji. Problema, kad žmonės yra neadekvatus ir jie nesilaiko susitarimo. Ir kišasi į kito. Ne? Nu, moteris, vyras vairuoja, moteris sako, čia suk, čia suk. Čia, oi, kaip tu važiuoji. Nu, suprantat, arba moteris gamina maistą, kaip pavyzdė, aš suprimityvinu. Gamina maistą, jis atėna, nu, čia kažkaip kažką. Nu, klausyk, nu, ko tu norit gaminti? Ne, tai ko tu? Tai yra, nu, tiesiog tai yra neadekvatu. Todėl arba tada patikslinti klausimą, galbūt turi kažkokią situaciją. Jo, kažkokia tai. Nes kontrolė moteriška ir vyriška, jinai skirtinga. Vyriška dominuojanti, grėsmė, bausmė. Moteriška, ne. Moteriška gundo, gyrė, intriga, jo, malonumas, busi geras, nu, kitokia kontrolė. O vyro ne. Suprant, skirtingi būdai, bet to neklausia. Pliusai minusai klausia. O pliusai minusai, tai nelysti į kitą zoną, į kitą terper, kaip čia sakyti. Važiuom toliau. Taip,
Ačiū, Evgenijau. Toliau klausimas būtų toks, kaip girti moterį, jos grožį, charakterio bruožus, kaip tvarkos ir taip toliau. Žodžiu, man atrodo, buvo tas klausimas užduotas ir praeitą kartą, bet nesvarbu, gal šiandien iš kito kampo pamatysim visą tai kitaip. O gal ir ne? Jo, tai aš tiesiog, žinai, aš visada iš naujo permastu, žinai, nes ką žinau, kad per 5 minutes aš kitaip galvojau. O aš tikiuosi, kad aš protingesnis, tai geriau išgirs naujesnę versiją, ne, negu senesnę versiją. Ne, nu, aš taip tikiuosi, kad... Nu, žiūrėkit, bazinis principas toks. Vyras gyrimas už pasiekimus, moteris už tai, kokie jinai yra. Nes kitaip jinai taps vyru. Jeigu kažkas nesupranta, aš jums duodu. Girkit vyrą, kad jis gražus. Iškart juokiasi moteris. Tik, tai, bet mesgi balansuojame kitą. Tai reiškia, jeigu jūs girsite vyrą, kad jis gražus, jisai, bet vyriška prigimtis kitokia, jis gulės ant sofos. Sakys, reiškia, viskas yra gerai. Jo, turės girti už pasiekimus. Jeigu girit už pasiekimus vyrą, jisai norės dar daugiau būti pagirtas, pagerbtas, gerbiamas. Ką jis darys? Sieks daugiau. Pavilnių, negu taip sudėtinga supras, moteris, brangios. Nu, kaip aš jūs nemyliu, nu, myliu turiu minę, kad, nu, bet, nu, jopšik mat, nu, kiek galima, nu. Nu, kitai paprasta. Nu, taip paprasta, nu. O aš pasakysiu, kodėl jūs taip darot. Nes jūs norit, kad jūs mylėtų, o ne tai, ką jūs darot. Ir jūs galvojate, va čia problemas pagrindinės būna prasideda. A, koks aš, toks su tu. Su tavim, kaip su manim. Ne. Su tavim, kaip su tavim, o su manim, kaip su manim. Čia yra biblijiniai šitie dalykai, elkis su kitu, kad norėtų, kaip su tavim, tai yra, nu, biblijiniai, nu, primityvus, nulipo nuo palmių ir, vat, sukūrė. Mes jau ne primityvus. Mes suprantam, kad kiti skirtingi. Jie kitaip mėgsta, kitaip myli, kitaip mato, kitaip supranta. Jie kitokie mylėk taip, kaip jie norėtų, kad tu juos mylėtum. Viskas, taškas, o ne taip, kaip aš. Jo, suprant, mama ateina ir valgysi šitą, ne? Nu, aš nenoriu. Valgysi, aš tave myliu padariau. Aš nenoriu. Supranta, tai yra, nu, primityvizmas, kuris sako, aš gi mėgstu tai, čia skanu, vaikeli, valgyk, tai yra Biblija. Biblija, tai yra primityvizmas. Taip, jeigu tai būtų ola, mama pati paragavo, kad vaikas nenusinodytų ir jam negalima pačiam niekur eit grybų valgyti ar ko nors. Negalima eiti, daryt ką nori, ką mama pasakė. O tai jinai padarė, paragavo, valgyk, saugų, nenumirsi. Tai yra prigimtis. Bet mes civilizacijų gyvena ir vaikas jau nori laisvės, kitaip jis liks kas priklausomas nuo mamos, ką mama pasakys, su mama pasitart, mamai nepatiks, reikia nuotaką mamai parodyti ir taip toliau, jo? Reikia parodyti, bet ne tiek, kad be jo sprendimo tu nieko negali priimti. Ir mes tai formuojame, taip irgi taip pat silpnus vyrus šiame pasaulyje. Suprantat? Vyras medžiokliai, ne, vaikas čia, saugus. Jūs suprantat, kokia yra logika? Paprasta bazinė logika. Kodėl mes taip elgiamės kaip mamos? Taigi, dar kartą, vyras gyrimas už pasiekimus, rezultatą, medžioklę, mamutą, ne už tai, kad jisai gražus. Suprantat? Moteris gyrima ne už mamutą, kad parnešė. Ar davė kitai moterį dėmesio į veidą ar ką nors? Kokia tu pas mane stipri? Tu apgyni mane, ne? O gyrimo už ką jinai yra. Tai veikia mūsų energetika. Nes vyras duodantys, pasinėt yra ten organas, kuris nori kur nors įlysti, ne? Ir prigamint daug kopijų, kserokopijų. Žinot, kserokopijas gamina. Jo, vyras. Moteris sako, man viską duok, man. Man, viskas mano, viską duokit čia man. Mano, vaikai mano, vyras mano, mamutas mano, namai mano. Tai, taip yra. Jeigu keičiasi rolės, tas moteris sako, aš čia noriu prigaminti kažko, ne? Aš noriu padaryti. Aš sakau apie prigimtį. Ką reiškia prigimtis? Nu, mes turim tą kontroliuoti ir valdyti. Šiame šiuolaikiškam pasaulyje. Daiva. Man kartais įsijaučiu, žinai, man abidina, nu, taip, žinai, apmaudu, kad, nu, nu taip paprasta. Nu, tiesiog, gerai. Nu. Daiva. Nu taip, nu man ir paprastas klausimas kyla. Negi dabar vat vyram nesmagu, kai moteris pagerėja, pavyzdžiui, jo už sportuotus raumenis. Nu man pasakykit, negi jum ne fainiai. Bet čia rezultatas jo pastangų. Čia, nu, čia pastangos, ten sixpackas ar kažkas, tai čia jis įdarė. Moteris, tu suprantat, kas yra, tu sulyginai, ne? Tai dabar moterį reikia nueiti, užsisportuoti kažkas kūno vietas ir tada girs. Tai jis iškart sakys, ką, tai jeigu aš ne tokia būsiu, tu mane nemylėsi? Iškart klausimas iškils. Jo? Nu, iškart.
Jo, tai tu myli ne mane, kažkur dar ten, ne, nesako sielo, o tu mano kūną. Jis vėl čia priksikabins. O vyras, taigi čia, čiagi pastangos. Nes pastangos yra gerbiamos. Nu, kaip sako, kai vyras, jeigu jis sako studentas. Ane? Kaip man žinoti, va, tarkim, kaip įsimylėti studentą? Pastangos. Jisai nieko neturi. Jo, jis nieko neturi, bet tu matai, ką jis daro. Pastangos, vektorius, kryptys. Ir sakoma, kad moteris, dažnai klausimas, jo, labai paprastas sakymas. Kaip jis įsirink gerą vyrą? Nu, tu, tau patinka, kur jis eina. Jis gali dabar būti niekur netėjęs, jis gali būti 16 kartų bankrotavęs, 3 kartus, nežinau, susilaužęs ten koją, ten, ne, arba jaunas, gal studentas, moksleivis, nesvarbu. Bet sakai, man patinka tai, kad tu darai, kur tu eini. Vektorius, kryptys. Nes, nu, lengvai ten įsimylėti ar patiktų vyras, kuris kažką pasiekęs, nu, okei, tu čia, vat, fainas, tai čia lengva. O jeigu, nu, dar ne. Daiva. O mikrofonas, Daiva, pas tave, man atrodo. Nes, ne, Daiva, mikrofonas pas tave turbūt. Nes negirdėjom tave, žinau, gal pas tave mikrofoną. Jo, pamiršau mikrofoną, no. Atsiprašau. Taip, kokia vat, įtaka... Kokia įtaka žmogaus asmens savybų pasireiškimui daro auklėjimą šeimoje? Nu, kiek tai... Mhm. Taip. Ne, nu taip kaip, 100%. Nu kaip. Nu žiūrėkit, tas pats Egziuperi, ne, parašė žmogus, žmogaus likimas, gyvenimas susidaro iš 3 dalykų, ne. 30% yra šeimos įtaka, 30% yra aplinkos įtaka, 30% praeitį gyvenimai. Nu kažkokia ta patirtis tokia nematoma, nes mes matome, kad skiriasi asmenybė, žmonės toj pačioj šeimoje, taip toliau, visiškai skirtingi. Nu, mokslas, kuris nepripažįsta kažkokios susitarikos, sako, mūsų smegenys, mūsų asmenybė reaguoja tos pačius dalykus skirtingai dėl mikro visokių niuansų. Okei, nesvarbu. Bet akivaizdu, kad iki 5 metų vaikai, nu, čia raida vaiko, ne, čia aš jau kalbu apie tai daug kartų, jis turi greitai. Iki 5 metų visiškai kopijo tėvus, po to įsijungia, aišku, darželis, mokyklos, kiemas ir taip toliau. To, kad mes neturime filtrų nuo aplinkos. Neturim filtrų. Mes negalim sakyti šitą info priemų. Apsisiota laiptinė aš nematau, o ten kokiu nors sėkmingą kaimyną matau, ne, tu matai viską. Jau įrodyta, kad per akis patenka ir lieka pasąmonė. Ir tai pradeda įtakoti. Ir todėl mes veikiam ir darome tai, kas pas mus yra įprasta iš praeities. Mes automatizmu gyvenam. Ir padaryti tyrimai, kad mūsų smegenys priima anksčiau sprendimų mūsų, negu mes patys priimam, reaguojam. Ten yra 500 milisekundžių tarp priėmimo sprendimo. Reiškia, smegenys už mūsų nusprendė, ką mes darysime. Ne mes. A mūsų atrodo, kad aš priėmiau smegenys. O jos veikia iš praeities, iš pasąmonės, sakykime. Ne? Viskas. Tai yra automatiniai veiksmai. Kaip juos keisti? Technologijos, savyklos ABC, pas mus būkit tarp mūsų, girdėti naujus mokymus, va tokias žinias, klausot, girdit, galvoju, tarakonai ten pasišiaušė, ne, jūs, aha, okei, okay, analizuojat, ne, ir jau kitas įvykis bus pas jūs toks koks, jūs jau mąstysite, kaip mes kalbam, kaip mes pasukam, jau kitaip, jūs, jums atsitiks, jau ne automatas bus, o jūs prisiminsit, palauk, bet Evgenijus sakė, kad galbūt reikia ten daryti taip ir taip, jūs jau po truputuką tapat sąmoningi ir keičiat savo likimą, tai yra paimat savo likimą į savo rankas, o ne gyvenat automatiškai. Toliau. Gal tau Daiva kokiu kyla klausimų? Pas Daiva ryšys, tas internetas nelabai, ne? Labas vakaras. Labas. O toliau aš atėjau. Nu, davai. Kas bus? Jo, kas čia, kas dar gali šiandien nutikti? Kažkur stringa ryšys, šaltis gal, antenos užšalo, čia lyja, šalą, vėlniai žino, kas čia darosi toj tam mūsų pasaulyje. Gerai, teskim, nėra tų situacijų, iš kurių nerasim sprendimų kažkokių, nutinka įvairių dalykų, viskas vyksta gyvai, tai viskam esam pasiruošę ir tiesiog turime keletą klausimų dar tau ir galėsim užbaigti šitą mūsų gražų vakarą. Tai klausimas gal ne santykių tema, bet moteris uždavė tokį klausimą,
manau, jisai svarbus, būtų gerai gauti atsakymą. Taip, tai klausimas būtų toksai, kaip reikėtų žinoti arba padaryti, kad nereikėtų klausti kitų žmonių, kaip išgyventi? Labai paprastas klausimas. Žiūrėkit, yra tai, ką jūs kažkada, nebūtinai vaikystė, nebūtinai vaikas, bet prisiminkite 10, užsirašykite arba atsisėskite, prisiminkite tai. Aš jūs patreniruosiu dabar labai trumpai. Yra tai kažką, ką jūs netikėjot, kad mokėsit, netikėjot, kad galėsit taip lengvai daryti, absoliučiai buvote įsitikinę, kad tai yra neįmanoma ir ne jums. Ir dabar jums tai yra kairė ranka, mažų pirštų, jūs lengvai tą padaro. Ir jums pasakytų, kad kaip tu čia moki, sakysi, čia visi moka. Nu, pavyzdžiui, ten užsidirbi 100 € mėnesį. Nu, eini dirbti valytoje, dar ko nors ir užsidirbi 100 € ir daugiau, ne? Bet kažkada, 15 metų, atrodė kažkokia utopija. Taip pat gal kaip važiavot 7 metų su tėvu, ar ten mamą, ar su kažko automobiliu, galvot, kaip jis vairuoja automobiliu, kaip čia viskas baisu, ne, mašinos lekia, pipsina, taip toliau. Dabar jūs vairuojat vieną ranką, ten dažotės lūpas, kalbo telefonu, nu, saugiai, ten dar ką nors darot, geriat kavą ir jums viskas lengva. Dar galvojat ir planuojat ir taip toliau. Reiškia, nu, keista būtų galvoti, matant milijonų žmonių, kurie negalvoja, kaip išgyventi, gyvena ir džiaugiasi gyvenimu, keista galvoti, kad negalima to išmokti. Reiškia, tai yra bazė, ką jūs turite nešioti savyje, mąstymę, pasąmonėje, nes jeigu pasąmonėje pasirai įsitikinimas, kad jūs galite viską, kad jūs galite būti laimingi, sveiki ten ir taip toliau, pas jūs nekiltų tas klausimas, ką reikia žinoti. Nes mąstymas vidui pas jūs nuostatus yra, kad neįmanoma, gyvenimas yra sunkus, turi kažkaip pasisekti ir taip toliau, tai kitiems ne man. Ir atrodo, kad yra kažkokios slaptos žinios, arba kažkam turi labai, arba kažkokia tai sėkmės raktas, kur kažką vat kitiem pasisekė padaryti, baigt geresnę mokyklą, baigt geresnį universą, pasisekė su kažkokiu darbu, kuriame jums vietos darbo nėra, pasisekė su vadovu, pasisekė su kažko. Gimti tokių, man aš girdėjau man, nu tai fainai, tu toks matai talentingas, sako man. Tai aišku, nerealiai, suprantat, čia yra tiesiog mąstymas blogas. Jeigu jūs pakeisite vidų ir kas būna keista, kad aš kalbu visiškai ne, net, ašgi neatsakinėjau dabar rasti į tą klausimą, ne, kaip, ne, nes aš mokinu mąstyti, aš kitaip nemoku. Aš nemoku. Man yra primityvų ir žeminančia atsakinė tiesiai klausimą. Nu kam, aš nusileidžiu į Delfį 15 minučių Lietuvos ryto, ten visom tam žiniasklaidai atsiprašant, kur ten 5 testai, 3 būdai, nu, jūs juokaujat, nu. Negaliu pasakyti, neuždavinėkit klausimų, paskui niekas neteis. O mangi norisi papasakot, kad nors. Tai uždavinėkit visus, bet va toks atsakymas iš manęs. Gerai, ačiū, Evgenijau. Tikrai labai ačiū tau už tokius atsakymus, kurie priverčia susimastyti, pagalvoti. Kitą kartą ir dar kartą pasižiūriu tą transliaciją ir kitiems rekomenduoju, pasižiūrėkit. Įsigilinkite tai, ką sako, tie žodžiai nėra tiesiog kažkokie bereikšmiai, arba čia negausit tabletės ar žuvies, čia gausit meškerį. Taip. Pas mus duoda meškerį. Tikrai taip. Laisvė. Meškerį yra laisvė. Medžioti ką nori, medžioti kur nori, medžioti kiek nori, medžioti ir taip toliau. Laisvė. Žuvys yra ne laisvė. Supraskite šitą, draugai. Tik meškerį. Tik žinio, supratimas, asmenybės augimas. Tai yra laisvė. Astiu? Nori daugiau laisvės, eilutė apačioje, nuorodo komentaruose. Čiupkit. Dar vienas klausimas, Evgenijau, visai jau į pabaigą, bet taipogi nekartą užduotas. Moteris klausia, kaip išjudinti vyresnius vyrus, kurie nieko nenori. Apseno tokie, apkirpijo, sėdi, žiūri ten krepšinį turbūt, gal ir nežiūrėjau. Kaip jos išjudinti? Nu, žiūrėkit, čia problema šaknynė kokia. Aš manau, nu, kad turėtų būti kitaip. Nes aš taip noriu. Nu, at moteris, žiūri į vyrą. Ir jie nesinori, kad jis gulėtų ant sofos. Ir net krepšinio nežiūrėtų. Bent jau krepšinis būtų ir gali žinotų, ten nežinau, ką nors. Nu, net šito. Jei nesinori to, bet kas yra meilė?
Meilė yra iš tikrųjų žinoti, nuo ko to žmogus laimingas, kas jį motyvuoja, kada jis realizuoja save, dėl ko jis keltųsi 5 ryto ir bėgtų per minus 30 kažkur tai. Ir tada tai duoti, parodyti, suteikti, nukreipti. Bet jeigu grįžta vieną žingsnį atgal, ar mes tą žinom? O taip. Tokia realybė, kaip šlapių skudurų per veidą, laukia jūsų kitą savaitgėlį. Tik ne viešai. Aš jis nelabai patenkintas, sako, mes tiek daug nesurinksim žmonių. Bet žiūrėkit, mums nereik žmonių. Niekada nesiekiau kiekybės. Visada siekiau super monstriškus turbo mokymus. Tokius, kurie pakeis ir niekada nepamirš. Todėl mūsiškė tampa mūsiškis visam gyvenimui. Visam gyvenimui. Vakar buvau Akropolį, aš Lietuvoj vis dar, bet neilgai jau. Vaikinai atėjo ir apie merginas, nu taip prisikabino, aš gal ten nepaleis. Tai yra fainai, mūsiški tapo mūsiškis visam gyvenimui. Evgenijau, atsakykit man, susipikau su mergina, ką daryti ir taip toliau. Mūsiški yra mūsiški, jie visi pranta, kad atsakymėmis visos jų, jie bus su mumis visada, to kad mes tokie patys. Mes gepardai visi. Mums su triušiais nepakeliu. Mes gepardai, mes norim lėkti, mes norim bėgti, norim suprasti, norim žinoti, norim atakuoti, norim daryti, veikti. Kiekvienas, ne, žiūrėk, gepardai, gepardų rūšys, bet skirtingų greičių, dydžių, atspalvių, bet gepardai. Asti? Paskutinis klausimas, Evgenijau, apibendrinant mūsų šitą susitikimą, šią transliaciją, kokiais būdais šiais laikais išlikti savimi? Moteriai išlikti moterim, o vyrui išlikti vyrais. Oho. Oho. Koks klausimas. Didelis, svarbus. Nu, okei. Okay. Ne, aš turiu metodiką. Jo, jūs pastebėt, kad aš kalbu metodiškai, ne, nu, kalbu metodiškai, ne patarimais. Nu, pabandyk ten kažką gėlės davanot, nu, o ir ką? Ar ten atviršiai, ką nors, žinau. Žiūrėkite, yra vienas labai toks sudėtingas, bet labai veiksmingas būdas. Nu, aišku, jūs supratote jau, aš žinau tai, kad mes jau kalbam apie tai, kas yra vyras, moteris, prigimtys, taip toliau, ne, akivaizdu. Žiūrėkite, aišku, reikia... Nu, ieškoti žinių, mokymų, tokių kaip pas mane, pas mus, ja, kas yra vyras, moteris. Bet žiūrėkit, čia kai kalbam vis tiek apie išlikti, tai yra išlikti būti ir tarp kitų. Ir jeigu mes kalbam apie santykius, norite nu, santykiuose ne, išlaikyti, kad būtų balansas, kad vyras, vyras būtų moteris, moteris. Ne, aš taip žiūriu santykius, nes nu, vyras dėl vyro ir tarp vyrų tai nėra prasmės. Ne, mes kai kalbam apie... priešingas lytys. Tame čia yra visas dalykas. Ne šiaip, kad mes surinkom tie vyrų mokymą ir vyrams dėl vyrų. Nėra kitokio. Vyrai turėl, kad vyrai ir moterim. Tai žiūrėkite, užtenka viena asmenybė paroje, šeimoje net, su vaikais visai, būti savimi, kažkam iš jų būti 100% savimi, ar tai moterim arba vyru. Ir visi kiti pasikeis. Kodėl? Jis jiems nebus kur dėtis. Todėl, kad į mus visi reaguoja ir mes reaguojam. Ir jeigu jūs tam pilnavertis, čia jau procentinis, ten tas testosteroninis, ten stiprus, ryštingas, nu aišku, tai kvatus ar taip toliau, vyras, ne, kuris, nu, ne kažkoks ten grubus ar ten idiotas kvailys, ne, bet kuris siekia tikslų, nu viskas suprantat, ne. Nu jūs negalės reaguoti kitaip. Negalės. Jie bus priversti reaguoti jūs taip, kaip jūs turi reaguoti į tikrą vyrą. Kaip ir moteris. Nu, kaip reaguoja vyrai į moterį, kuri yra, nu, nuostabi, švelni, rūpestinga, moteriška, jautri, nesiginčia, nepola, neirodinėja, nekariauja, nedominuoja. Kaip jie reaguoja? Kaip jūs galvojat? Jie reaguoja agresyviai? Jie galvojat, jūs reaguoja nepagarbiai? Ne, visi nori prie tokios būti. Visi nori pabūti prie tokios, prie moteriškumo. Visi vyrai patvirtins man, kad tu prisimink kažkur. Ne, nesvarbu, jūs vedė, nevedė, nesvarbu, čia ne apie tai. Jo, visi išsikės, maniškiai geriausia, viskas ok, pagarba, bet šiaip iš bendro kontekstų, pažįstami, giminės, yra moteriškų, moterių, su kuriuos vyrams, malonu. Taip pat ir moteris, prisiminkite, yra vyrų kažkur aplinkoje, darbe, kur
Suprantate, jis negrubus, jis ne chamas, jis ne nemandagus, bet jis yra nebobiškas, neabejojantis, neįnintis prie jūsų ten kažkokių patarimų, nezizantis, nesiskundžiu. Nensinori su tokio, yra, kur tu jautiesi, va, tu jums gerai. Ramų, taip žinot, tvirta, konkretų, ramų, stiprų, jis sprendžia, veda, jo, jam aišku viskas, neabejoja. Ir jūs negalite kitaip reaguoti jį, nes neįmanoma. Nei su juo ginčytis, nei jam rodinėti, yra beprasmė. Ir jūs suprantate, kad, jo, aš kalbu vėl, jeigu moteris adekvati, ne, nu, bet kokia lytis, adekvati. Jis sakys, nu, ir atina kitas vyras kažkoks, kur jam reizyzė, tai jūs sakot, nu, ateik, žiūrėk, padaryk tai, nu, atsiknys, nu, nustok, eik va tą. Ei, jums tenka reguliuoti jam gyvenimą. Suprantat? Ir vyrų taip pat su nedekvačia moterim, kurie norisi apginti, prie kurios būti, kurie pasirūpinti, kurie kažką suteikti. Jeigu tai jūs ten vieni ir ieškot, tai, nežinau, pakviesti pasimatymą, ne? O kuris sako, oi, kad tu nori čia, norisi ją aiškinti, norisi ją įrodinėti. Jūs priversti ją reaguoti, agresyviai, priversti. Supranta? Va, reikia vienam žmogu, vienam būti savimi ir jūs pakeisit pasaulį. Pradžioje aplink savę. Va taip, galim užbaigti laivą. Super. Labai išsamei, plačiai, net nežinau, visiems turėtų būti labai aišku. Neaišku, draugai, atsisukit šitą vietą. Ačiū labai, Evgenijau, tikrai. Mūsų moterim pasisekė, už savaitės jūs gaus visus atsakymus ir visus klausimus. Aš pat labai laukiu. Aš įsivaizduoju klausimų laviną, todėl čiupkite tik 20 žmonių, kad visom užtektų laiko. Tai žinau, ten yra kažkiek ten dar 8 vietas ar kiek, tai čiupkit, susitiksim po savaitės, praleisime 2 geras dienas. Astijau, ačiū. Ačiū Daivai, Viktorui, visiems, jums visiems gero vakaro. Pasimatysim už savaitės, visi kiti kaip visada, likit su mumis, aliansium nariai, kad taip mes vidui dar stipriau tūsinam. Ačiū visiems, gero vakaro, iki. Ačiū tau, Evgenijau. Tikrai nuostabus buvo vakaras ir transliacija labai puiki. Tai labai džiaugiuosi su visais, kurie buvo šį vakarą. Rekomenduojam įsigyti mokymus, apačioj bėga eilutė. Iki 12 valandos yra padaryta speciali akcija, 199 eurai. Už tai jūs gausite 2 dienų mokymus. Mokymai vyks online, Zoom platformoje. Jau sausio 14 ir 15 dienomis. Maždaug po 6 valandas į dieną, ryte pertrauka vakare, mokamoji medžiaga, klausimai, atsakymai ir genijus tikrai padės jums įsispręsti individualiai jūsų situacijas. Negalėsite visą laiką dalyvauti, gausite įrašą. Jeigu bus papildomų klausimų, kai buvo vyrų mokymuose, tiesiog mes matom, kad dar yra apie ką pakalbėti, vyram dar reikia sukramtyti mintis. Po 2 savaičių mes padarėm papildomą dar 2 valandų sesiją, susirinko dalyviai, pasidalino savo mintimis, patirtimi, ką suvokė, pasitikslino situacijas, pasigrinino, Evgenijus atsakė ir tokiu būdu per tą savaitgėlį galite paaugti, sustiprėti, sustiprinti savo santykius ir turėti kokybiškesnį gyvenimą. Tai visiems, kam to reikia, moteris kviečiam dalyvauti gyvai, vyrai gali gauti jau buvusių mokymų įrašą, parašykit, padėsim, nukreipsim, pagelbėsim. Tai dar kartą pasiūlymas apačioje, super kaina iki vidurnakčio, pasimatom mokymuose jau kitą savaitgalį. Tai gražaus visiems vakaro, labai ačiū už klausimus, rašykit juos ir toliau, spręsim, diskutuosim, tai padeda mums, tai padedam vieni kitiems. Dar kartą ačiū ir iki. Ate.